Sveiki visi. Kovo 24 ir bandau atsidaryti ant linų. Na, greičiau tokia žvalgyba, sakyčiau. Kas kur kaip. Šiandien turiu pusę dienos. Nuo kažkur antros valandos pradės pliaupti liūtis. Tai va, tariau. Nelabai anksti, kažkur jau. Nuo pusės aštuonių. Pasišėriau ir užsimečiau ir žiūrėsiu, nežinau. Užsimečiau ant linų ir dar turiu botą padaužyti šiukšlytėm. Jeigu visai jau nabodo bus, tai vat kažkas matau, ką kimbalioja. Ant tos plūdės 4 milžiniški kukurūzai, lauksim žuvies. Tai vat. Oras kol kas geras, bet turėtų iki pietų subjūrti ir prasidėti liūtis. Tai vat pasėdėsim, pažiūrėsim, kas gera. Kojas atsiliepė. Nepasėmiau. Ranko valyti skudrą. Va čia taip minusas. Kelis sutaisyti su česnaku. Iš kad skaniau būtų. Ai, kaip faina. Po žiemos. Žiauri faina pažymos, o taip šiukšlyčių palupti, kad ir po nedaug. Pažiūrėk, taip subotų gerai, pistari yra. Geras. Ir įrankis, nu, ant tiek liaunas. Ant tiek smagus, kad kapėti.
Kaltas, žiūrėkit. Geras. Stovi lėlydys tenais. Nu, tu kurmi. Nu, palauk, tu balandžio 30-os, palauk. Nu. Pagausiu aš tai. Vėjas pabiškį kyla, pasislėpė saulė, šalta, pradeda darytis, bet kažkaip nežinau. Vėja, paskutinė kuoja ištraukiau kaltą, yra čia buvę atveju, kai mamka tokia lydys, kokių nežinau, 5-10 kilų, atsistoja, ne pirmą kartą, atsistoja ant tašką ir ką tu nori, ten daryk. Dabar ko 2/4, tai negali žipsą užsidėti, sakiau, vasarą, tai čia užsidėsiu žipsą ir nusimsiu aš jį nuo to taško, nes pastovi. Pasišeri, gilis nedidelis, 1-3 metrai, guliam pašarą, ir plėki ten tas raudės, kojas, visas smulkmė, o ten tos smulkmės būna tiršta. Tai, na, siauba films. Dabar irgi mačiu, sakau, vieną kaltą, tai... Viskas aišku, kas čia vyks, nes kybo kojas ant boto, kaip iš patrankas ir pysis sustoja. Į kairę mesk, į šoną mesk, tiesiai kur nori mesk, maždaug aplink tą tašką ir viskas nebėra. Arba linai atėjo, bet linai raustų. Tai va, bandom toliau žvejojom. Dar vienas bonusas. Oi, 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 kokį gražį raudę. Mamka, na. Reiks operaciją. Aš jau matau. Opa.
Nu, aфиgena raudė. Antras bonus. Padavarkuoji. Kaupės debesis, tikrai šnios lietus. Nes oras tai toks ne kažką. Tai va, botas šiandien išgelbėjo žvejybą. Kelias bonusinė žuvis, raudės tokios per pusantros plaštukos, jei nedidesnės mamkos. Nu ir kuojas, keli plakiukai. Pagrindė tai kuojas, geras pašras. Sensaso Gros Gardonas, ar kaip jį ten vadina? Na, juodas kuojinis. Tai grinai ankuoju ir užtaikėm ir prisikvietėm. Tai va, linų. Na, nei vieno. Šalta dar, nevaikšta gal, kažkur sėdi sulindi. Tai va, bet veiksmas vyksta. Ir ką, važiuokit, žvejokit. Ir jūs. Liko palės žuvį ir viskas. Ir atsisveikinsit. Nu, kažkaip taip pat viskas atrodo. Ne kosmosas, bet kaip kovo 24, kai šaltas vanduo, tai labai gerai. Keletą bonusų, kuoja pagrindė, keli plakiukai, ir va tos trys bonusinės raudės ant boto. Tai va viskas sugaudžiau ant boto, ant vieną dzikelio, su mažu kabliuku. Tas dičkas mamkas, tai žiauris smagu buvo traukti. Tai vat, kažkaip keisti laikau. Dedu kamerą šoną, paleidžiam žuvį ir varam namo, kol dar nelyja. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.